Labas, žinau, kad mes visą savaitę su jumis nesimatėm, žinau, kad aš praeitą savaitę nerašiau šito video, šitos kategorijos, sakykime, video ir tuo paaiškinsiu, kodėl. Šiandien su jumis mes turim labai daug aptart, nes per 2 savaitės prisikupė labai daug visko, iš tikrųjų ir buvo ir naujų įvykių, kur, sakykime, šiaip įdomesnių iš... O, kodėl jis vis dar neveikia, nesupratau. Iš viso pasaulio ir dar vienas įvykis nuostabus mūsų laukia šiandien vakare, plus... Aš vieną eventą pravedžiau, plus vieną filmą jums šiandien parekomenduosiu, vieną knygą šiandien jums parekomenduosiu. Šiandien bus labai labai daug visko ir įdomaus, tai aš manau, kad mes iš tikrųjų su jumis nieko nelaukiam ir aš manau, kad mes pradedam. Žiūrėkit, aš manau, kad taip, pradėkime nuo to, kad kodėl praeitą savaitę nebuvo Zylės On Air. Todėl, kad aš norėjau įrašyti, bet buvau tiesiog, sakykime taip, tiesiog nenuotaiko, nes reikėjo padaryti, užbaigti prezentaciją. Vieni tie iš jūsų, kurie buvo antradienį mano seminare Kaune, tai visiems labai labai dėkoju. Buvo malonu visus jūs matyti. Ten buvo vienas prašymas, tai reiškia, nefilmuoti ir nedaryti jokių nuotraukų ir nekelti jokių stories. Tai dėkui, kad įkėlėt stories tik tai prieš mano tą prašymą, vien tik tai prasidedant tam pačiam seminarui, po to mačiau, kad viskas ok ir dariau kelias nuotraukas ir rašiau atsiliepimą apie seminarą, tai visiems dėkui, kas buvo, tai ir dėkui, kad ten, sakykime, neprispoilerinot, kas įvyko. Aš kaip ir pasakoju, kad iš tikrųjų nesu įsitikinęs, ar šitas renginys, kuris įvyko iš vis dienos šviesą iš vis, nors ir jisai buvo filmuojamas trim kamerom, bet Zylės Akademijoje tai jisai tikrai pateks, jeigu ne šį pirmadienį, tai sekantį pirmadienį, visi sidabriniai nariai jį pamatys, o viešai aš manau, kad nežinau, iš tikrųjų nežinau, ar jisai pamatys viešai, ar jį pamatys viešai visi žmonės YouTube ar kur nors mano Facebook'e, nes buvo labai asmeniška ir šiaip labai sudėtingas man buvo tas seminaras. Sudėtingiausias, sunkiausias seminaras arba prezentacija, kurią aš kada nors gyvenime dariau. Ir šiaip labai daug ruošiausi ir ruošiausi tiesą pasakius, buvo taip, ruoštasi buvo apie 2 savaitės. 2 savaitės aš maždaug dariau pačią prezentaciją. Pati idėja man kilo, kad reikia su jumis susitikti ir viešai pakalbėti, su jumis pabendrauti, tai prieš gerus turbūt 2 mėnesius. Po to supratau, kad... Jo, tie, kurie iš manęs tik tai klausė, o nemato, tai kažkodėl apie pencil nenori jungtis. Tai va, tai nusprendžiau prieš 2 mėnesius, kad reikia mums su jumis pasimatyti, senai nesimatėm, nesigirdėjom ir surengiau susitikimą Kaune. Aš jau buvau parašęs pavadinimą, viskas buvo ok, bet aš niekaip negalėjau suvesti vieną su kitu, aš negalėjau suprasti, kokio velnio aš noriu jums pasakyti pačiam gale ir kokią mintį noriu, kad nueitų iki jūsų smegenų, iki pat jūsų vidaus, iki pat jūsų širdies. Ir po to supratau, kad vien tik tai apie feilus, apie fuckupus kalbėti tai yra tiesiog neįdomu, tai yra gan nuvalkėta. Nu, sakykime, taip mano asmeniniai atvejai jie yra išskirtiniai, nu, tuprasi, niekas nepatyrė tai, ką aš patyriau. Galbūt panašus buvo feilai, bet viens prie vieno nebus to. Bet šiaip tai nėra ten super wow kažkokia ta medžiaga, kurios derėtų pasiklausyti. Bet po to man suėjo vienas dalykas, kad reikia turbūt papasakoti tą istoriją, kurią aš papasakoju. Ir tie iš jūsų, kurie buvo antradienį Kaune, tai man labai smagu buvo jūs visus matyti, beveik 500 žmonių, daug. Buvo dar keletą vietų ir mes galėjom ant laiptų dar susodinti žmonės. Registracijų buvo pas mus leista virš 800, bet atėjo šiek tiek mažiau negu 500, tai reiškia, beveik kas antras neatėjo. Nu, bet tokia yra, sakykime, praktika ir jeigu kažkas iš jūsų organizuos nemokamą seminarą kada nors, tai turėkit omeny, pas mus jau patirties yra, mes apie 20 tokių seminarų pravedėm per metus laiko. Tai žinokit, visada yra taip, kad jeigu yra nemokamas seminaras, tai maždaug užsiregistruoja, pavyzdžiui, 100, tai maždaug ateis 50 žmonių, maksimum 60. Kodėl taip yra? Todėl, kad žmonės tiesiog registruoja ir jiems yra pofik, jiems yra nusispjauti. Ateis, neateis, galbūt pas 5% iš jų iš tikrųjų pasikeitė planai ir negali atvykti, o visi kiti jie tiesiog, kaip sakoma, dėjo skersą. Užsiregistravo, kažkieno vietą užėmė ir fuck it. Tai turėkit omeny, kad maždaug pusė žmonių ateina. Vėlgi, būtų visai kitaip, jeigu žmogus susimokėtų kažkaip, nu, ten, kažkiek, nu, pavyzdžiui, 5 eurus, ne už seminarą. Nu, bet tada vėlgi, tai pasakot už pinigus nėra mano intencija, tai nebuvo mokymai arba kažkoks toks seminaras, kuris būtų praktinis, tai labiau buvo pabendravimas su jumis ir mano asmeninės patirties pasidalinimas bei vienos man labai svarbios istorijos pasidalinimas su jumis.
O plus, nu, 500 žmonių po 5 eurus, aš manau, kad aš nesurinkčiau. Bent jau dabar aš tikrai nesugebėčiau surinkti 500 žmonių, kad visi sumokėtų man po 5 eurus. Nu, tai tada, aišku, jeigu sumokėtų žmonės, tai turbūt daugiau negu pusė ateitų tikrai. Tai va, turėkite omeny, jeigu organizuosite kada nors nemokamą seminarą, turėkite omeny, kad maždaug pusė žmonių tiesiog neateis. Dėl tam tikrų priežasčių tiesiog neateis ir viskas. Ir aš manau, kad tai yra normalu, dėl to parintis nereikia. Tiesiog visada duokit maždaug dvigubai, čiučiu galbūt mažiau negu dvigubai daugiau registracijų į nemokamą renginį ir visi su jais viskas bus super. Taip, papasakosiu jums, tai va, tai nepadariau zėsų, na ir dėl to, kad ruošiausi. Ir pačią prezentaciją 2 savaites ruošiau ir peršinėjau ją ilgą laiką. Ir tą kalbą, kurią aš sakiau, nu, tą laišką, kurį aš skaičiau, tai aš jį peršinėjau labai labai daug. Ir paskutiniai žodžiai, kuriuos norėjau pasakyti ir su kuo palikti visus atėjusius, tai irgi buvo perrašomi kelis kartus. Ir galų gale tai gavosi vos ne tokia improvizacija ir įvyko tai, kas įvyko. Tai visi, kas buvot spalio 2 Kaune, visiems dėkoju. Būtų smagu, jeigu tiesiog parašytumėt. Jeigu tiesiog parašytumėt dabar komentaruose, buvau, aš buvau, nesu abejingas arba neliksiu abejingas. Taip, gerai, žiūrėkit. Praeitą šeštadienį buvo tokia pas mus nuotaika su žmona, kad mes galvojom, blemba, reikėtų pasižiūrėti kokį nors gerą filmą. Seniai žiūrėjom kažko tokio gero, bet nebūtinai tai turėtų būti labai naujo, nes nu, iš pastaruoju metu nežinau, ar vėlgi, galbūt aš nepataikau, galbūt man kažkokie kiti filmai nerezonuoja. Nu, gerų filmų per metus pasirodo vos keli. Aš manau, kad ant vienos rankos galima būtų atskaičiuoti. Bet vėlgi, Hebra, aš kalbu labiau apie mainstreaminius filmus. Aš arthouse'o nelabai mėgstu, aš jo nelabai suprantu, bent jau, nu, aš esu atviras tiek su jumis, tiek su savimi, kol kas aš esu galbūt nesubrendęs tiesiog arthouse'ui ir viskas. Tai aš labiau iš mainstream'o pusės žiūriu. Tai pasižiūrėjau, kad po galais, praeitais metais pasirodė Dareno Aronofskio filmas Mama 2017 metų. Trumpai apie režisierių. Darren Aronofsky yra neįtikėtinas režisierius, jis yra nufilmavęs tokius filmus kaip Requiem for a Dream, neįtikėtinas filmas, būtinai pasižiūrėkit, jis yra nufilmavęs Pi, jis yra nufilmavęs Imtynininką, Wrestler 2008 berods metų, jis yra nufilmavęs neįtikėtiną filmą Fontanas, The Fountain, tikrai rekomenduoju. Ir jis yra nufilmavęs Juodąją gulbę, Black Swan, kurios dar nesu matęs. Bet planuoju pasižiūrėti arba šį savaitgalį, galbūt sekantį. Ir jisai nufilmavęs Mamą. 2017 metais pasirodė filmas Mama. Dabar žiūrėkit. Blemba, vėl kaip aš malu, aš kaip iš kulkosvaidžio. Ta, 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 ta. Taip. Dabar tie iš jūsų, kurie žiūrėjot filmą, tai viskas ok. Aš neprispoilinsiu. Tie, kurie nežiūrėjot filmą, bet aš visgi jums rekomenduočiau dabar keliom minutėm ne kol aš nesuplosiu. Ta prasme, jeigu norit, kad nebūtų spoilerio, bet palaukit, tai tada tiesiog prasukit į priekį, kol aš nesuplosiu. Nes kada aš užbaigsiu kalbėti apie šį filmą, sakykime, iš spoilerio pusės, tada aš suplosiu ir jūs jau nieko neprarasit. Bet tai nebus spoileris. Aš išgirdau šią istoriją, apie ką šitas filmas, anksčiau negu pasižiūrėjau filmą. Ir žinokit, man buvo žymiai, žymiai įdomiau žiūrėti filmą, kada aš žinojau apie ką jis. Ir netgi iš tos perspektyvos, kad kas tai per veikėjai, kas tai per herojai. Tai galbūt ir jums rekomenduočiau. Nes pavyzdžiui, aš pradėjau žiūrėti filmą ir aš jau žinau, kad tas ar tas veikėjas yra tas ir anas. Praėjo gal maksimum 5, galbūt 7 minutės, o mano žmona to nežinojo. Aš sustabdžiau, sakau, davai aš tau šiek tiek paspolinsiu, bet gerąja prasme. Nu, sako, okei, okay. Tai aš kai kada pasakiau, sako, visiškai filmas kitaip žiūrisi. Tai vėlgi, jeigu nenori to išgirsti, nors aš jums rekomenduoju, nes filmas visiškai nesusigadins, aš pabaigos nepasakysiu, tai išjunkit, o jeigu norite išgirsti ir kad jums įdomiau būtų filmą žiūrėti, tai tiesiog paklausykit. Filmas yra savotiška Biblijos interpretacija. Ar aš susimastyčiau ir aš suprasčiau tai iš pirmo karto žiūrint tą filmą? Manau, kad turbūt, kad ne. Ten bus keli atvejai, kur galbūt aš būčiau susimastęs, jeigu labai labai įdėmiai žiūrėčiau. Bet ar tai sugadintų man filmą, jeigu aš nežinočiau? Galbūt aš pagalvočiau, kad kažkokia tai čia šiek tiek nesiriša vienas su kitu ir galbūt per daug kažkaip rodo ir aš ne viską suprasčiau. Bet kad aš tai perskaičiau, žinokit, tai viskas atsistojo į savąsias vietas. Taigi filmas prasideda nuo to, kad mums rodo namą, mums rodo jauną šeimą. Yra namas kažkur lauke. Yra šeima, tai yra vyras ir tai yra moteris. Tai dabar žiūrėkit, kai aš jums papasakosiu apie kelis tik tai vaidmenis, apie kelis veikėjus, jums pažadu bus žymiai įdomiau žiūrėti filmą. Namas yra planeta Žemė, moteris yra gamta,
O tas vyras jos yra Dievas. Ir vat kada jūs suprantat tą sąsają, kada jūs suprantat, kodėl moteris, tai yra gamta, taip įdomiai elgesi ir kada žmonės ateina pas juos į namus, tai yra patenka į mūsų planetą, į mūsų žemę. Kodėl jis taip klausinėja pastovi, o kas čia atėjo, o kas jis toks, o ko jis nori, kodėl jis taip pasiliko, o kodėl dar vieni žmonės atėjo. Ir tada tu suprantat ir jūs žiūrit ir galvojat, blembant, kiek gamta iš tikrųjų rūpinasi viskuo. Ir ar tas filmas įžeis tikinčiųjų kažkokius tai nusistatymus jų pasaulėžiūro? Tikrai, kad nežinokit. Darren Aronofsky yra vienas iš tų žmonių, kuris smarkiai kovojo už visų pirma už ekologiją, tai yra už planetos išgelbėjimą. Jisai nėra tikintis, man atrodo, jisai netgi yra agnostikas, tai yra žmogus nepripažįstantis jokių dievų. Ir jisai šiek tiek jam imponuoja feminizmas, bet feminizmo ten tema labai labai mažai paliesta buvo. Ir taip pat žiūrėkit, namas yra planeta, moteris yra gamta, vyras yra dievas. Ir kartą pas juos į namus, tai yra į planetą atsiranda žmogus. Nu, galų gale mes suprantam, kad tai yra Adomas. Pirmas žmogus planetoje, Adomas. Sekančią dieną pasirodo jo žmona, Jėva. Ir jeigu pagal Bibliją jie buvo Edeno sode ir jie nuskynė obolį suvalgę ir juos išvijo iš to Edeno, tai čia metaforiškai jie sudaužė vieną statulėlę, tokią labai svarbią, po to pamatysit, kodėl jis svarbi, nespoilerinsiu. Ir juos išvijo. Po to atėjo jų du sūnus, tai Avelis ir Kajus. Nu, matot, aš nesu skaitęs Biblijos, aš tik tai žinau pagrindus ir viskas, tai atsiprašau, jeigu kažkur klystu. Vienas kito nužudo ir tam, dėl tam tikrų priežasčių ir po to prasideda, kad daugiau ir daugiau, daugiau ir daugiau žmonių ateina. Nu ir viskas išsirituliuoja iki beprotystės, iki to, kad realiai tai bus parodoma tai, kas vyksta dabar su mūsų žemė, su mūsų planeta ir su mūsų gamta. Kaip yra kenkiama mūsų planeta ir kaip yra kenkiama mūsų gamtai ir ką tuo metu daro arba veikia Dievas. Žinau, kad šitą filmą rekomenduočiau pasižiūrėti absoliučiai kiekvienam. Ir turbūt tada spoilerių jau nebus, jeigu jos tai galima vadinti, tai suplojau. Tai tie dabar, kurie prisijungėt vėl, tai filmą rekomenduoju, žinokit, visiems. Tikrai, jisai nėra lengvas, jisai yra gan sunkus, ypač sudėtinga jį žiūrėti jau einant į pabaigą filmų, nes ten šiek tiek bus daugiau to, kaip čia pasakyti, ne tai, kad kraujo, bet cruel, jisai gan toks žiaurus filmas bus. Pačioj pabaigoje pačios, ten bus kelios tokios akimirkos, bus tikrai nemalonu jums žiūrėti. Bet vis vien, žinokit, rekomenduočiau šitą filmą pasižiūrėti kiekvienam. Nesvarbu, kiek jums metų, nesvarbu, ką jūs dabar gyvenime darot, nesvarbu, jūs valgot mėsą, arba jūs žudot gyvūnus, arba jūs esate už planetos išsaugojimą, jūs tikit dievų, Alachų, Budą, nesvarbu, absoliučiai. Pasižiūrėkit būtinai šitą filmą. Šitas filmas yra labai labai svarbus. Jisai labai svarbus, jisai neįtikėtinai gerai nufilmuotas ir ten viskas, kas yra parodyta iki smulkmenų ir aš manau, kad aš šitą filmą žiūrėsiu kartą į metus, tai tikrai, nes kiekvieną kartą vis išvysiu kažko naujo, tai nu, šitas filmas padės jums susimastyti, žinokit, apie planetą, tiesiog apie planetą ir apie gamtą. Kokio velnio dabar yra daroma su mūsų gamta, su ten, sakykime, su visa ekologija, su plastiku, su šiukšlėm, nu, aš manau, kad jūs nustepsit, jums tikrai, tikrai, tikrai patiks šitas filmas, jisai yra labai gilus ir aš manau, kad po šio filmo pasikeis daugelį iš jūsų nuomonė būtent apie gamtą, nes kada mano nuomonė pasikeitė, aš dabar tiksliai netgi jums negaliu pasakyti, nes aš pamenu, kad tiesiog kažkaip pradėjau daugiau žiūrėti į tai, kad lemba, galbūt dabar jau nemesiu šiukšlių, galbūt dabar jau netgi tą pačią gumą, nors jau senai nekramtau, išmesiu tiesiai į urną. Galbūt dabar jau eidamas išmesti šiukšlių ir laikydamas čia butelius, o čia kartoninę dėžę nuo picos išmesiu į tam tikrus konteinerius. Galbūt dabar pradėsiu pamažu rūšiuoti. Galbūt dabar pradėsiu, suprantat, pas mane dabar eina iki smulkmenų. Aš tikrai nepasakysiu, kad tai yra kažkoks tai marazmas, bet pas mane yra jau iki tokių smulkmenų viskas galvoja. Pavyzdžiui, vedu seminarą ir yra popieriaus lapai. Nu, tai man labai nepatinka, kai žmonės ten vieną žodį parašo ir naują lapą, vis naują lapą ir po to tiesiog išmeta.
Aš stengiuosi kuo detaliau, kuo smulkiau surašyti, kuo mažesnėm raidėm, kad ant vieno lapo tilptų kuo daugiau informacijos. Vėlgi, stengiuosi dabar nieko nespausdinti, jokių sutarčių, dar kažko pasirašau viską elektroniniu būdu, nes aš suprantu, kad medžio yra ne tiek daug, kiek mes manom. Ta prasme, tą gamtą reikia tausoti. Ir jeigu aš galiu bent jau ne vieną lapą išsaugoti balto popieriaus per dieną, tai aš jį po galais išsaugosiu, man to nereikia. Ir vat dėl tokių, vat, iš tokių smulkmenų. Nu, pavyzdžiui, dabar, nu, pavyzdžiui, surinko ekskrementus po savo šunieko, kada aš jį pavedžioju. Vakar įsigijau, jau suradau specialiai ekologiškus maišelius, ta prasme, kurie išyra pilnai. Nes irgi galvoju, kiekvieną dieną po du kartus einu, du maišelius išmetu. Du maišelius išmetu. Blemba, kiek daug maišelių. Suradau, kurie išyra. Ok, bent jau taip pagelbėsiu. Pavyzdžiui, parduotuvėje einu dabar labai retai, kada pasiimu maišelį mažą ir ten sudedu vieną, du, tris obuolius arba ten tris bananus. Atskirai. Obuoliai, ok, sudedu tiesiog į krepšį. Ten bananai į krepšį, vynogės, jeigu nėra maišeliai į krepšį, persikai į krepšį. Be maišų. Stengiuosi kuo mažiau naudot maišų. Jeigu maišą pasiimam iš iki, pavyzdžiui, arba ten iš maksimum nusipirkam, specialiai didesnį paimam ir tą išyrantį, nes po to vietoj šiukšlių, sakykim, pasitėsiam ir kartu su šiukšlėm vieną išmetam ten vieną į 2 dienas. Nustengiuosi, o tai iš visų pusių kažkaip pagelbėti, nes aš kažkaip į gamtą pradėjau daugiau kreipti dėmesio iš tos pusės, kad nu, jinai buvo mūsų kažkaip egzistavo, žinokit. Ir patikėkit manim, ir jeigu mūsų nebeliks, tai gamta egzistuos ir toliau. Jinai išsivalys, kitaip atrodys faktas, bet gyvuos ir be mūsų. Taip, kad mes čia esam tiesiog svečiai. Ir kada žmonės ateina ir prišika ir išeina, tas prišikimas, tai žinokit, būna tiesiog ir labai kyla iš to tiesiog nesusimąstymo. Nu, tai eina žmogus rūko ir aš neretai matau, kad tiesiog meta. Arba, sakykime, išmeta į kanalizaciją. Ir mano tėvas būdavo išmesdavo į kanalizaciją. Aš klausdavau, tu galvoji, kas ten yra toje kanalizacijoje? Ta prasme, kur ten tiesiog magiškai dingsta tavo nuorūka ar ką? Ir žmonės tiesiog nesusimąsto, arba važiuoja ir išmeta savo nuorūką, dar kažką. Tai vat iš tokios smulkmenos, iš tokių vat smulkmenų, žinokit, ir susideda. Ir jeigu kiekvienas iš mūsų bent jau rūkančiųjų nemestumėm nuorūkų, jau būtų faina. Jeigu mes bent jau butelius tada, jeigu nepriduodam, tai rūšiuotumėm. Tiesiog paliekam butelius, ten 2, 3 buteliai, kiek jūs išgeriat vandens ar kažkokio tai gėrimo, ir tiesiog į specialų konteinerį. Arba ten dėžės kartoninės, ne pakuotės įpakavimas, nu tai vien, sakykime, kitą konteinerį. Ir jeigu mūsų mąstymas tas kuo greičiau pasikeistų, tai aš manau, kad pasikeistų ir situacija mūsų planetoje. Vėlgi, stengiuosi kalbėti ne kaip marazmatikas, tikrai toksai nesu, bet pamažu vis daugiau ir daugiau dėmesio stengiuosi kreipti būtent į tokias smulkmenas. Taigi, dar kartą, filmas Mama 2017 metų, rekomenduoju pasižiūrėti. Filmas nelengvas, 2 valandas, sunkus, žiūrėti vienu ūpu, jokių būdų nestabdyti, jokių būdų nevalgyti, pasidarykit, nežinau, arbatos kažkokio tai gėrimo, vakare, su vaikais. Tegu pažiūri, žinokit. Galbūt jūs iš pat pradžių pažiūrėkit, po to antrą kartą jau nuspręsit, ar jiems žiūrėti, bet aš manau, kad jeigu jūs pasižiūrėsit ir po to bent jau kokiam 7-mečiui ir vyresniems tikrai parodysit šitą filmą ir paaiškinsit, kad sūnau arba dukra, nu, va taip yra naip, ta prasme, nu, pasižiūrėk, matai, kaip reaguoja šita moteris, tai moteris įkūnija gamtą. Negalima, pagalvok, nedaryk daugiau, nemesk šiukšlių, rūpinamės, tą darom, tą darom, tą darom, nes būtent per švietimą, per ugdymą, aš manau, kad mes, sakykime, ir progresuojam, nes ne kitaip, tik taip per švietimą ir per ugdymą ir per tą sąmoningumą. Taip. Žinau, kad daugelis iš jūsų susirinko dėl vienos temos, tai galbūt iš karto apžvelgiam tą temą ir viskas, tai Konoras prieš Habibą. Dabar yra šeštadienis, tai iš jūsų, kurie žiūri sekmadienį ir jau pamatė kovą, tai nu, sorry, tiesiog galbūt nelaiku pasižiūrėjot ir tiek. Tai Konoras prieš Habibą. Klausimas, ar tai yra laukiamiausia ir visų laikų geriausia kova? Potenciali geriausia kova. Vėlgi, tą klausimą atsakys tik tai rytojaus rezultatai, bet ar tai yra laukiamiausia visų laikų kova? Blemba, nedrįsčiau galbūt taip jau teikti 100%, bet aš manau, kad viena iš, nes visų pirma, nu, Konoras pagal savo populiarumo, tai faktas, kad numeris vienas jau N metų, bet Konoras nekovojo MMA jau porą metų. Paskutinį kartą jisai kovojo MMA, vėlgi, nejaugi aš galiu suklyst, bet berods, tai buvo 2016 metų, tai buvo New York'as, UFC 205 prieš Edį Alvarezą, kuris jį nugalėjo techniniu nokautu ir tapo čempionu lengvos kategorijos. Tai 2 metai, 2 metų mes, 2 metus mes nematėm Kondoro. Bet jisai vis dar super žvaigždė, praeitais metais jisai superinę kovą turėjo su Floydu, 10 raundų, tikrai neblogai pasirodė, aš buvau nustebęs.
Habibas 26-0. Habibas, jeigu aš neklystu, vėlgi 2011 metais pasirodė UFC ir jo kelias buvo labai nelengvas. 7 metai iki titulo, beveik 7 metai. Dabar tęsiai titulo, kurį turi, ar jisai yra tikras titulas, nepasakyčiau. Aš manau, kad va dabar tikras čempionas ir paaiškės po šios kovos. Lightweight champion bus tikrai po šios kovos tikras ir nenuginčiamas. 26-0 labai daug ką pasako. Geriausius, tikrai geriausius iš geriausių Habibas yra nugalėjęs ir nugalėjęs gal gan dominuojančiai. Tai ši kova tikrai potencialiai labai turėtų būti įdomi. Labai didelis ažiotažas. Nu, metų kova tai tikrai pagal laukimą ir pagal, sakykime, visą prasmę ir pagal visą tą dydį, pagal visą tą hype'ą. Dabar mano spėlionės. Kas bus? Mano manimo bus taip. Arba Conoras laimės pirmose dviejose raunduose, arba Habibas nugalės jau tada teisėjų sprendimu. Ar Habibas užbaigs Conorą? Nemanau. Nemanau, kad jisai užbaigs. Neturėtų jisai jo finišuoti. Kokiam galimybėm man, vėlgi čia yra mano subjektyvi nuomonė, savo įdomią nuomonę subjektyvę galite parašyti komentaruose, visą tai laukiu. Conoras gali nugalėti pirmose dviejose raunduose be abejo techniškų nokautų. Tai arba nokautas paprastas, arba techninis. Tai reiškia, bus smūgis ir damušimas, arba tiesiog one punch knockout. Ar Conoras turi stiprią jėgą rankose? Vėlgi, žinau, kad dabar pasipils daug heito, bet ne, jisai neturi. Jūsų sveikatą atsigersiu arbatos. Conoras neturi jungiamosios vieno smūgio galios. Jisai neturi. Tai, ką jisai padarė su Aldo, draugai, 100 kartų jau kalbėjom apie tai ir ne vieno mano tokia nuomonė, bet Aldo ėjo į priešininką. Jisai buvo pagautas labai tikslių smūgių tiesiai į žandikaulį ir buvo nokautas. Ar Conoras turi vieno smūgio nokautą? Ne. Ar Conoras turi labai gerą boksą? Taip, jisai labai gerai valdo savo rankas. Ar Conoras labai taikliai smūgiuoja? Fucking taikliausiai iš visų mano manimo, jo taiklumas, jisai labai taikliai smūgiuoja, jisai labai gerai boksuojasi. Ar jo smūgiai duoda kažkokią tai super damage'ą? Taip, prisiminkit dar vieną žmogų, nikdijas ir neidijas. Bičiai, man atrodo, per savo karjerą buvo išjungę maksimum ten kelis kartus ir vėlgi ne iš vieno smūgio. Bet po jų dviejų, trijų raundų bokso, jų priešininkų veido yra tiesiog mėsmalė. Ten tiesiog mėsmalė. Jų smūgiai yra gan stiprus, bet jie nenokautuojantis. Conoro smūgiai be abejo yra stipresni, bet jie nenokautuojantis, bet jisai labai taikliai smūgiuoja. Ir jeigu jisai gerai pataikys porą kartų ir po to tiesiog finišuos į galvą, į korpusą, tai jisai tikrai gali damušti. 100% jisai gali damušti. Tai dėl to ir sakau, kad nokautų Conoras galbūt ir ne, bet techninių nokautų yra žymiai didesnė tikimybė. Kodėl sakau, kad pirmi du raundai maksimum? Nes po to jo ištvermė faktas, kad mažėja. Nežinau, ką jis darė tuos metus laiko, bet faktas, kad jo ištvermė mažėja. Habibo galva laiko, barzda laiko. Ką mes matėm kitose kovose, nu, toks yra dvejonės. Visų pirma, su Barbosa buvo vienas momentas, visų antras su Michael Johnson. Michael Johnson yra ne tas bičas, kuris nukautuoja iš vieno smūgio. Bet jisai buvo pataikęs labai neblogai Habibui į barzdą ir Habibas buvo paplaukęs. Reikia pripažinti, kad Habibas niekada nebuvo nukautuotas. Jisai buvo šiek tiek knockdownuose, nedideliuose, šokė ir viskas. Tai jo barzda tikrai nėra superinė. Tai vienas su kitu, aš manau, kad jeigu Conoras porą kartų gerai užtaikėsi barzdą, tas paplauks, Conoras laisvai gali damušti. Bet aš manau, kad pirmas arba antras raundas. Habibas. Habibo smūgiavimas neblogas, bet jisai tai vadinamas ūkiškas. Jūs pasižiūrėkit, kaip dažniausiai eina. Jisai supranta, tai jisai smūgiuoja ir jisai nori suartinti distanciją, sumažinti distanciją. Sumažina distanciją, griebia už abiejų kojų, arba pakelia ir numeta ir po to ground and pound daro, arba tiesiog uždėjo kojų numeta ir vėlgi ground and pound. Jisai gan ūkiškai ir jeigu jisai va taip pat ūkiškai eis ant Conoro, tai Conoro vienas antras taiklus, ypač vėlgi kaip žmogus eis prieš priešą, tai gali būti labai labai liūdna situacija. Habibo pliusai, tai be abejo yra ištvermė, AKA American Kickboxing Academy visi ištvermė turi neįtikėtiną, tas pats Cain Velasquez prime time savo buvo neįtikėtinai ištvermingas, Daniel Cormier, Rockholdas, vėlgi visi trys čempionai, dabar Habibas ketvirtas čempionas, jisai turi irgi labai gerą ištvermę.
Khabibo be abejo imtynės, tai čia iš vis apie, mes net neturim apie tai kalbėti, jo yra vienos geriausių imtynių turbūt dabar visame UFC, neįtikėtinas imtynininkas ir aš manau, kad bent vieną raundą tai tikrai Khabibas turėtų šluostyti, sakykime, grindis Conorui. Jis tikrai jį turėtų pargriauti ir jis turėtų ten padaryti nedidelę mėsmalę arba galbūt ir didelę mėsmalę. Kaip Khabibas gali nugalėti? Numeris vienas, tai mano manimo, Khabibas nugalės Conorą, jeigu jis nugalės, tai pagal teisėjų sprendimu. Jis atlaikęs du raundus, jis tiesiog darys. Tai bus labai didelis spaudimas ir viskas. Ir tada taškų skirtumų teoriškai, mano manimo, turėtų nugalėti Khabibas. Ar jisai gali jį techniškai nugalėti skausminamuoju? Ne, aš manau, kad jisai jo tikrai nepasmauks, nepadarys kokio trikampio arba neužlauš rankos kimūros, nepadarys tikrai. Ar jisai gali techniškai jį nugalėti ground and pound? Aš manau, kad gali. Mes dar to nelabai matėm. Nu, nei Diaz buvo padaręs nemažą damage'ą Conorui, bet jisai jo taip nefinišavo, jisai vis vien jį pasmaugė. Pasižiūrėsim, ar gali Khabibas? Tikrai gali, bet vėlgi, mano manimu, kad visgi, jeigu man dabar reikėtų statyti, tai Conoras pirmose dviejose raunduose techninių nokautų. Taip, gerai. Dar kartą, draugai, jūsų sveikatą. Judam toliau. Taip, Altspace'as. Pas mane parašyta, tiesiog planelis viską visada. Dabar mes persikrustėm jau 2 savaitės padirbėjom Altspace'e. Pas mus dabar prisijungė dar vienas žmogus. Pas mus mergina atsirado, kurie atsakingai yra už komunikaciją, už marketingą, už tekstų rašymą, už copywritingą. Ir supratau, kad pas mus dabar akceleratorius jau po savaitės laiko, beje, primenu, po savaitės pas mus jau Business Accelerator. Šeštadienį, sekmadienį, 2 dienos, 9 lektoriai, naudos kodas, kaip visada prašyme, tik tai jums geriausios kainos. Tai supratau, kad mums reikia būti, dabar daug reikia darbų padaryti ir mes turėtume būti visa komanda visoje vietoje. Todėl mes nusprendėm, kad Altspace'e mes turėtumėm susitikinėti ir tenais pravedinėti visus susitikimus, planus ruoštelį visiem postam, video, mailam ir taip toliau. Tai dėl to mes dabar 2 savaitės jau Altspace'e. Visai žinokit nieko, man patiko. Trumpai papasakos, jeigu kažkas nebuvo Altspace'e, tai yra coworkingo erdvė, tai yra, bet nepasakysiu, kaip vadinasi lietuviškai, coworking space, coworkingo erdvė. Tai reiškia, didelis ofisas, labai daug darbo vietų ir ten tiesiog gali išsinuomoti savo darbo vietą. Yra 3 darbo vietų tipai, tai numeris vienas, tai jūs išsinuomojate nedidelį tokį arba didesnį kabinetą. Aišku, jis yra brangesnis, uždaros durys, tai jūs tenais galite patekti. Po to yra fiksuotos vietos, tai sakykime, stalai yra fiksuota vieta. Jūs nusipirkat ir kiekvieną kartą čia jūsų yra vieta. Niekas kitas negali užimti šitos vietos. Ir yra nefiksuotos vietos, tai migruojančios. Yra keli stalai dideli tokie ir plus laiptai didžiuliai ir ten dar tokie kubai tai vadinami. Tai kintama vieta. Ateinat, kur yra laisva vieta, kur norit, sakykime, kur jums yra leista, jūs ten ir sėdėt. Tai mes pasiėmėm tokią kintamas vietas. Visų pirma, dėl to, kad kabinetai buvo visi užimti ir fiksuotos vietos buvo užimtos, tai mes pasiėmėm kintamas. Tai žinokit, mums netgi geriau, nes galim ir ten būti, ir ten būti, ir ten būti. Mūsų nepririšta niekas ir mes labai daug bendraujame. Mums reikia daugiau bendravimo negu tiesiog sėdėjimo. O dažniausiai, kur ten jau eina, sakykime, fiksuotos vietos, tai nu, manoma, aš sakoma, kad geriau, kad ten būtų kuo tyliau. Vos ne kaip biblioteko, bet kažkas panašaus, nes visgi žmonės dirba, tekstus rašo, kad vienas kitam netrukdytų. O mes atsiribojam nuo jų, nueinam į kitą vietą, ten pasitariam ir vėlgi išsilakstom taip, kaip skruzdės po savasias vietas ir ten jau dirbam darbo, darom savo, labai atsiprašau, darbus. Taip, papasakosiu jums apie tai, kokios naujienos, pogulais, jo, didžiulės naujienos, tai rytoj pas muzijos kėdmės susitikimas su Tomu Liakavičium, jeigu nesekat Tomo, tai būtinai tai padarykit Instagram'e, jeigu netgi rytoj nedalyvausit pas mūsų susitikime, tai pasiekite Tomą, jisai jaunas, labai perspektyvus, labai, noriu pasakyti, agresyvus, vėlgi užkito tas žodis. Ambicingas, daug ambicijų turintis žmogus, padaręs didžiulius projektus su savo įvairiom komandom, būtinai pasiekite Tomas Liakavičius Instagram'e, jo labai įdomus Instagram'as, tai jeigu vaizdžiai patinka jums gražus Instagram'ai, tai pasiekite, ypač stories, jisai gan daug pastaruoju metu filmuoja įvairius stories. Po to taip, savaitgalį pas mus reiškia bus Business Accelerator 3-dienį, 4-dienį, 6-dienį, spalio 16 dieną, beje, čia yra ekskluzyvas, niekas net nežino, dar evento nepadarėm, Business Academy. Spalio 16 dieną, 2-dienį, aš pravesiu tik tai nariams mitybos, sveikesnės mitybos seminarą, pilnai papasakosiu apie tai, kas yra baltymai, angliavandeniai, riebalai, kas yra insulinas, kas yra
hormonų disbalansas, kokie hormonai yra tinkami, kaip juos pagerinti, sakykime, kaip padidinti tiek pas vyrus, tiek pas moteris. Sudarys visi dalyviai savo mytybos planus. Absoliučiai viską, ką darau, kada paleidžiu naują transformaciją, bet ten tik tai įkeliu video, kuris yra nufilmuotas, sumontuotas gražiai ir viskas yra aišku. Tai taip pat padarysiu tik tai visiems Dės Academy nariams auksiniams. Pravesiu gyvai, plus atsakysiu visus klausimus. Tai čia bus spalio 16 diena. Po to, po savaitės, spalio 23 dieną, pas mus dar viena naujiena. Aš labai laukiau specialiai rudens, kada kuo daugiau žmonių sugrįš jau po atostogų, tai spalio 23 dieną, vėlgi, tik tais Dės Academy nariams, auksiniams, Svaras praves seminarą. Altspace'e įvyks Svaro seminaras, autorinis, jisai papasakos apie tai, kaip judėti gyvenime, kaip daryti tai, kas tau patinka, kaip jisai man yra pasakęs, kada mes susitikom padaryti video reklaminį, tai jisai sako, aš jau 20 metų nedarau tai, kas man nepatinka. Aš darau tik tai nuo ko kaifuoju, viskas. Tai jisai, Dės Academy nariams, papasakos apie savo gyvenimo istoriją, savo pavyzdžius pateiks ir papasakos taip, kaip, sakykime, būti savo gyvenimo kapitonu, ne tik laivo, bet savo gyvenimo pagalais kapitonu. Kaip valdyti situaciją, kad tik tai stipriausiai išlieka ir bus labai stiprus seminaras, mes su juo kalbėjom, labai sutapo mūsų nuomonės apie tai, apie ką reikėtų papasakoti ir kokius akcentus uždėti būtent to seminaro metu. Tai spalio 23 seminaras su Svaru. Taip. Knyga. Pastaruo metu, kadangi vėl pasakau jums, kad daug dėmesio dabar skiriu tam prezentacijom ir man akceleratoriui reikia paruošti daug prezentacijų, nes aš turiu visas prezentacijas pranešėjom, man reikia viską suderinti pagal vieną stilių, kad viskas būtų gražiai, kad viskas būtų apie pavidalintą, plus savo reikia prisistatymą paruošti. Tai žinokit, su knygom pas mane dabar yra visiškas bardakas. Iš paskutinių, ką esu skaitęs, tai Juodoji gulbė, Nasimo Talebo, neužbaigiau meistro Margaritos, nu, nežinau, su visa pagarba, mėgėjams šios knygos, fanams, dar kažkam, nu, tiesiog negaliu užbaigti šios knygos ir viskas, gerą turbūt pusę pasiklausiau, galbūt netgi daugiau, labiau netgi 3/4 ir neištvėriau. Kaip galima praustis ir kad ištroškintų. Tai va, tai Judoji gulbė, meistro neužbaigiau ir dabar net nepamenu, ką paskutinį klausiau, bet kad iki galo paklausyčiau. Vėlgi, dėl neturėjimo laiko išrinkom knygą, dabar su nuoda yra knyga, neištarsiu vardo ir pavardės, vardas yra Michalai, nu, tai yra žmogus iš Juodkalnijos, ne iš Juodkalnijos, iš Serbijos. Tai Michalai ir ten kažkokia tai kosminė tiesiog pavardė iš tikrųjų, bet knyga labai gyrė ir Petrauskas Povilas ir šiaip mačiau labai daug gerų atsiliepimų, vadinasi Srautas. Tai draugai, šį kartą iš vis, man atrodo, didžiausia kada nors daryta nuolaida, nes šiaip knyga kainuoja 27 eurus, pati audioteka suteikia nuolaidą iki 19 ir dar su nuolaidos kodu Zizas, nu, nuolaida, kaip vis tą prašymė bus, su nuolaidos kodu Zizas kaina sumažėjo iki 4,99, beveik 75% nuolaida šiai knygai. Tai va, draugai, viskas. Bėgu turbūt šį kartą šiek tiek trumpiau negu įprastai, bet bėgu uploadinti ir redaguoti šitą video, kad tai kelti jums šeštadienį kunkščiau, kad jūs pasižiūrėtumėt ir paklausytumėt mano spėjimų ties Konoro ir Habibo kovą, nes labai daug žinučių gavau. Nu, dešimtis žinučių gavau, ar bus susidėjęs Academy, ar ten papasakosi, ar išdėsiasi savo mitis apie Konorą ir Habibo kovą. Tai va, draugai, filmą būtinai mamą pasižiūrėkit. Konoro, Habibo kovą, kas mėgstat kovos menus, irgi žiūrim. Visiems kitiems hebrytė, sakau, sorry už tai, kad praeitą savaitę nieko jums neįkėliau, bet tikrai labai daug darbo, labai daug visko ir nesinori daryti taip, kad nu, tipo, padarysiu, nu, čia toks išsidrėbęs, sėdėsiu ir kažką jums pasakosiu. Ne, nors esu tą tinkamą energiją, kaip man patinka, kaip aš mėgstu ir papasakoti jums tai, kas įvyko mano gyvenime, kas iš vis pasaulyje, sakykime, įdomesnio įvyko, ką įdomaus žiūrėjau, klausiau, mačiau, dalyvau ir taip toliau. Beje, vienas dalykas, kurio nepaminėjau, tai buvo pas mus Altspace'e čia paskaita apie viešą kalbėjimą ir keturi pagrindiniai punktai, kaip reikia, sakykime, pasiruošti ar ko jums reikėtų tam, kad jūs gerai pristatytumėt
savo prezentaciją, kad jūs viešai kalbėtumėt. Tai visų pirma, dėstytojai pasakė, kad viešas kalbėjimas tai nėra, kaip daugelis turbūt galvoja, kad tai yra prieš šimtinį arba tūkstantinį minę, tikrai ne. Viešas kalbėjimas yra, sakykime, ir netgi savo prezentacijos, savo produktų, savo paslaugų pristatymas uždaroji grupiai, ten 2-3 žmonės arba vienas žmogus, netgi, sakykime, klientui, kai jūs pristatot arba kažką parduodot, tai irgi yra viešas kalbėjimas. Tai 4 būdai arba 4 taisyklės, kaip padaryti gerą prezentaciją viešo kalbėjimo metu. Tai numeris 1, tai mylėk save. Be abejo, apie tai žinojau ir tai yra labai svarbu, nes jeigu jūs nemėgstat savęs, jeigu jums atrodo, kad jūs negražus, nutūkęs, veido bruožai nepatinka, prastai apsirengia, nepasitikė savimi dar kažko, tai žinokit, viską jūs tą ir transliuosit savo publiką. Jeigu aš ateičiau, sakykime, į Kauno seminarą, ten, kur beveik buvo 500 žmonių, ateičiau nepasitikintis savimi, nemėgstantis, nemylintis savęs, atrodantis, mano manimo, atrodantis prastai ir taip toliau, tai žinokit, aš tą ir ištransliuočiau. Bet aš žinau, kad teoriškai, netgi ne teoriškai, kodėl aš pasakiau teoriškai, aš žinau, kad, žinot, Dvai su jumis taip, šiek tiek tada užsitęsti. Kažkas galbūt iš jūsų pagalvos, kad tai yra arogancija. Kažkas pagalvos, kad aš labai pernelik pasitikiu su jumi, kad labai pasipūtęs dar kažką. Bet žinokit, fuck it, manęs tai visiškai nedomina ir man tai yra neįdomu. Bet kaip aš, pavyzdžiui, prisistatinėju, kodėl aš padarau transliacijas ir yra tokia energija, kodėl tiek žmonių perka mano paslaugas, mano prekes, kodėl beveik 500 žmonių atėjo į Kauną, prieš tai surinkau irgi tiek pat žmonių Kaune dar sausio mėnesį ar vasarį, kada mes čia darėm ir po visą Lietuvą pažiūrėjus. Dėl to, kad aš pasitikiu su jumi ir giliai širdyje aš vis tai žinau, kad blemba, aš žinau, aš esu gražuolis. Ir gražuolis tai yra visom prasmėm. Taip aš nesu iš išvaizdos pats gražiausias, arba pats atletiškiausias, arba pats stipriausias, greičiausias, protingiausias, dar kažką. Bet žinau, kad aš darau viską, kad aš būčiau, sakykim, taip gražuolis. Gražuolis tai reiškia, užsidedu marškinius, nusiskutu, skaitau, klausau knygas, bendrauju su įdomiais žmonėmis, ugdau save, užsiminėjau savijaugdą, bandau kuo daugiau temų išmanyti, jeigu taip galima. Tai galima pasakyti, šiek tiek automobilius išmanau, kažkiek IT išmanau, kažkiek išmanau sportę, kažkiek išmanau ten vaizdo filmavimą, kažkiek išmanau bendravimą su jumis, kažkiek išmanau komandos valdymą, kažkiek išmanau apskaitoje, versle ir taip toliau. Tai reiškia, kad būčiau įdomus pašnekovas. Tai vat dėl to aš, sakykime, darau viską, kad būčiau gražuolis. Ir kada aš suprantu, kad aš esu gražuolis, aš ateinu ir darau, pavyzdžiui, jums video. Nu, tai faktas, kad jums yra fainiau žiūrėti į tokį žmogų, kuris pasitikė savimi, kuris transliuoja gerą kažkokį tai vaibą daro, negu tas, kuris ateitų, virkšlentų, sėdėtų, nepasitikinti savimi ir norėtų paskui save vesti. Aš noriu paskui save vesti žmonės, bet dėl to aš ir turiu būti, sakykime, toks pasitempęs, visada formoj, visada geresnės arba geros nuotaikos. Neturiu transliuoti kažkokio tai vien tik tai negatyvo, kai kada aišku išprūdsta pas visus, bet aš stengiuosi tą negatyvą iš vis savo netgi gyvenime kažkur va ten laikyti labai labai toli, kad jis eitų vilniop ir viskas. O jeigu dar aš ir transliuočiau jums, tai apie ką mes su jumis kalbėtum. Taigi, hebra, tiesiog pradėkit po galais mylėti save, pasakyti patys savo. Kažkas žino, kad kiekvieną rytą atsibundo prieš veidrodį prieina ir sako, aš gražuolis. Aš tai to nelabai suprantu. Čia tarsi įtikinėjimas save. Prieinu prie veidrodžio, pasižiūrėti paskui, kad aš gražuolis. Man to nereikia kartuoti pačiam savo. Aš tiesiog žinau, kad aš gražuolis ir viskas. Tai yra faktas. Čia žinot, kaip yra, galbūt tai yra neteisyklinga ir moteris dabar 100% pasakys, kad tai negalima taip daryti, bet čia kaip mano žmona. Aš jai sakau, aš tu pasakiau vieną kartą. Ten. Vieną kartą į metus pasakau, nu okei, dažniau, vieną kartą į mėnesį pasakau, aš tave myliu. Jis sako, kodėl dažniau mane sakai? Nes sakau, jeigu kažkas pasikeis, tai aš tau teoriškai duosiu žinią. Žinot, duosiu žinią, aš tavęs jau nebemyliu, pavyzdžiui. Bet šiaip, jeigu pasakiau, nu, tai viskas, niekas nesikeičia. Viskas taip ir lieka. Tai ir čia. Jeigu aš žinau, kad aš esu gražuolis, kad aš esu fainas, kad aš esu įdomus, kad aš esu geras pašnekovas, lektorius, mokytojas, dar kažkas, specialistas, verslininkas, nežinau, kas jūs ten esat, treneriai, vadybininkai, vadovai, sandėlininkai, kad ir ką jūs darytumėt, nesvarbu, jūs turit būti gražuolis, jūs turit viską daryti tinkamai, viskas. Ir kažkas ateina iš patryto, atsistoja prieš veidrį ir sako, aš gražuolis. Man to kartot nereikia, aš ir pats žinau, aš gražuolis. Kada kažkur bus dvejonės pagal spalą, ar gražuolis tu vadimai, tada pasižiūrėsiu, blema, žiūrėjau daug teliko, žiūrėjau tų nesąmonį, pasižiūrėjau žinias, bendravau su kažkiais tai nevykėliais, kurie ten skundėsi ir nieko nedaro savo gyvenime ir viskas. Nu, tada galbūt jo, dabar galbūt netoks gražuolis, koks galėčiau būti. Tada susijimu vėl.
tinkamai maitinuosi, biškai pasportuoju, paskaitau arba paklausau knygų, paskaitau įdomių straipsnių, pabendrauju su tinkamai žmonėmis, pažiūriu YouTube seminarus, o ne fofan kažkokius tai funny video ir taip toliau. Ir vėl aš tampu gražuolis. Taip, kad draugai, būkit pagalais visi gražuoliai. Viskas, stenkitės iš savęs padaryti geresnę savo versiją. Tai čia numeris vienas, punktas, mylėkit save. Kitaip tariant, pagal vadimą, būkit gražuolis. Antras, dovana klausytojams, kada ateinat ir duodat kažkokią tai pasako, vedat kažkokią tai paskaitę, darot prezentaciją, tai visa turėtų būti kažkokia tai dovana klausytojams. Kas tai bus? Informacija, nauda, praktinė nauda, teorinė nauda, geras emocijos, susipažinimas, dar kažkas. Visada kad kažkas turėtų būti kažkoks tai bonusas visiems žmonėms, kurie atėjo ir susirinko jūsų paklausyti, nes turėtų būti prasmė, kodėl jie atėjo. Prasmė buvo, kodėl atėjo tiek daug žmonių pasiklausyti manęs antradienį. Tai vat ir jūs visada turėkit prasmę ir tarsi dovaną klausytojams, kurie ateis arba tiesiog klausys jūs per interneto dėka. Taip, numeris 3 tai kūno kalba. Vėlgi, nu ten, matot, čia aš labai trumpai ir ten pasakė, kad pasakojo pati, kad jeigu norit viešai kalbėti, išmokti viešai kalbėti labai gerai ir tinkamai ir daryti superinės prezentacijas, tai čia, žinokit, yra mokymų valandų valandas. Beje, labai atsiprašau, jeigu girdi tą triukšmą, tai žmona džiovina plaukus. Tai va, kūno kalba, vėlgi, kaip jūs save pristatot, kaip gestikuliuojat, kur rankas laikot, ar laikot priešai save, ar laikot abi dvi rankas sukišę į kišenės, ar už nugaros laikot, viskas nuo to priklauso. Nu ir ketvirtas, tai aišku, balsas, tai yra balso tembras. Užtikrintas, tvirtas, nedrebantis ir taip toliau. Nu ir aš dar pridėčiau galbūt prie balso ir iškalbingumo. Iškalbingumas yra labai svarbus, aš apie iškalbingumą pasakau ir tada, kai dariau video bei prezentaciją, kaip YouTube užsidirbti $500 per mėnesį, kaip daryti populiarius video, žiūrimus video, ilgesnius netgi video, kaip prikaustyti dėmesį, kad galbūt jūsų vieno arba jūsų kartu su pašnekovu pokalbis prikaustytų dėmesį prie telefonų, planšečių, televizorių ekranų, daug žmonių ir ilgesniam laikui. Tai iškalba yra labai labai reikalinga. Tai balsas plius iškalba be abejo yra labai svarbus aspektai, norint viešai kalbėti. Nu, viešai kalbėti yra viena, bet viešai kalbėti, kad jūsų klausytų ir dar antrą kartą ateitų pas jūs, tai yra visai kas kita. Taip, nu galvoju, šiek tiek trumpiau bus, bet 40 minučių. Viskas, draugai, ačiū visiems, kas žiūrėjote. Primenu, hebra, tikrai, vat nuo visos širdies sakau, kiek mes ruošiamės Business Accelerator, tai jūs tiesiog neįsivaizduojat. Jeigu dar jūs dvejojat, ar ateitė ar ne, tai yra live transliacijos bilietas, po to transliacija liks. Yra tiesiog įrašo bilietas. Tiesiog pasižiūrėsite visą neiškarpytą pilną konferencijos įrašą arba gyvas dalyvavimas mūsų konferencijoje. Palieku nuorodą, nuolaidos kodas ZIZAS. Būtinai pasinaudokit šio nuolaidos kodo ir susimatysim jau šeštadienį Business Accelerator 2018 Litexpo rūmuose. Viskas. Buvo malonu, kad jūs manęs pasiklausėt, laukiu jūsų adekvačių įdomių komentarų skiltyje ir linkiu jums geros dienos, kad ir kada jūs beklausytumėt arba bežiūrėtumėt šį video, linkiu jums geros likusios dienos. Dėkoju, iki.